Оля, хотя на его. Numoja. Geras. Geras, tai geras. Traukinys. And down rigger. Jeigu traukiat lėtinį. Kuris? Jis valas gal užstrigo. Traukinys. Nedega, nedega pirštų. Ir nepaleisk. Gerai. Jeigu jauti, kniok. Jeigu eina, leisk. Čia gera. Dega pirštų. Nu, Arūnai. Atsileido šitas velnis. Kai pradės eit, aš nepasukau. Bijau veršti, nes kaip duos, tai... Pirštas net svilo. Pumpuo taip, ne? Gal pavargo? Pavargs duos dievas. Aš sumažinau. Chris, Chris, you say.
į gilį nuėjo, ne? Pakabinta. O kas čia gali būti? Nu tai bet kad ne vienodai ėjo, negali būti. Aš jaučiau duk lyg tai kažką. Maišas sakai? Negazdin. Bliksi raudoną lemputę. Jo. Nuimsi. Oi, tu peklo. Drebu, negaliu. Kažkas pakabinta papildomai arūnai, man atrodo. Sakai? Žiūrėk, bet ten valas kažkoks keistai eina. Tu tau neatrodo, kad taip yra? Kažkas užsikabinė. Ką žin, matosi su kamera kokia nors ar ne? Pakabino. Padarysim. Per kairį dešinį imsim. Pelekas išnerė vis. Ne. Tas vubleris, kad nesudirbtų ant čerpokų, užsikabins, eina žemyn. Aš iš tos pusės iš odegos nepadarysiu, žinau. Iškelti prie vandens. Prie paviršiaus. Atgręžk veidą. Eina gilin. Skambina dar kažkas, tai po vėlinių. Yes! Ta pirma lašiša. Apie 10 kilų. Įspūdinga žuvis. Ir įspūdingai priešinasi. Bet kapitonas
valdė situaciją puikiai. Zilutė, pavargo, vargšė. Prie pat manęs, pažiūrėkit. Filmuoju. Žiūrėk, visai 5 centimetrai nuo jos ar. O, kai graži, matai? O, labai graži. Nereali. Ja. Blizga visi. Gražuolė. Bet va čia tai premjerinė. Arūnui, man tai ana premjerinė, jam tai šita, bet šiais metais. Dziobint galėtų.